like Hunstanton. Bijei nulipt? Daryk jump. Reikia pradėti. Nu, tenai. Kito kar parko, taip, aš sakiau. Ir paskui vieną pusę eisim čia, čia. Ir eisim tada, tenai. A few moments later. Masyvas.
Seven Sisters Cliffs. Čia viena koja, o čia antra koja. Kažkoks gigantas. Padarei. Tomorrow. Kur? Eisim? Prie jūros? Galim. Čia geriau, čia netoks vėjas.
čia, paskui eisime iki Bailės, žinai, iki Bailės lygeriuko tokia. Taip. Eisime iki ten. Pusę kelio. Jo. Tris papus. Oh my god, ilgai skaityti. Žinau, kad kažkas 19, 16, 17. Mišėl dėne. Iš antras. Kaip tau eiti tokį kalną? Eisim dienai prie lighthouse. Kaip tau?
Brothers and sisters. Easy. Per dvi dienas easy, jo. Čia yra senas kelias į švyturį. Eina, eina, baigysi, viskas nukrytė žemyn. Ir čia vėl prasideda ir eina toliau į švyturį. Erozija. Biškį nukryta. No. Ką darai? Thank you.